Labas vakaras, mėlyjei televizijos žiūrovai, labas vakaras, mėlyjei susirinkę šį vakarą į mūsų studiją. Jūs sveikina antroji Eurovizijos studija, kuri jums žada daug šiltų akimirkų tokį šaltą šeštadienio vakarą ir žada visą ateinančią savaitę jūs šildyti intrigomis. Taigi šis vakaras tikrai bus linksmas ir įdomus ir visiems rekomenduoju likti kartu su mūsų laida. Taip pat šį vakarą mes išsiaiškinsime dar keturius, kurie pateks į mažąjį Eurovizijos finalą, kuriame, aišku, susikaus su prieš tai buvusiais keturiais, kuriuos mes išrinkome praėjusią savaitę. Taigi, pasižiūrėkime, kas jau pateko į Eurovizijos mažąjį finalą. Jonas, kuriam ir komisija, ir žiūrovai skyrė po 8 balus, ir taip iš jūsų jis surinko 16 balų. Jų pasaulis toks keistas. Antanas, jam žiūrovai skyrė visus 10 balų, o iš komisijos jis negavo 4 balus ir iš viso surinko 14. Ir jokios pabaisos tenai negyvena, visi viską myli ir niekas nežudo mano pasaulyje, mano pasaulyje, mano pasaulyje. Žinoma, Eglė, kuriai komisija skiria 10 balų, tuo tarpu žiūrovai tik 4. Taigi iš viso taip pat 14, kaip ir Antanas. Labas vakaras, mėly televizijos žiūrovai, tikiuosi labai šiltai įsitaisėte prie televizorių ekranų, nes mes dabar pat staigiai pristatome, kas šį vakarą kausis dėl teisės dalyvauti naujokų finale. Taigi pirmas numeris šiandien, Kolder, hello! Antras numeris, Robertas Kupstas, Falling in Love. Sveikas, Robertai! Kodėl nedalyvauja trečiojų numerių Hiladas, pasakys Rolandas, na, o trečiojų numerių šiandien Milana yra Eternal Love. Tiesa, Hilada turėjo dalyvauti antrų numerių, atsiprašau. Ketvirtas numeris, Dove ir Forever. Penktojų numerių šiandien kaunasi Gravel, Round and Round. Šeštas numeris, Sėkmė, Funny. Septintas numeris šį vakarą – Super kolegos, Song About Love. Aštuntasis numeris – Flyer iš lempos. Devintasis numeris – Sinir jo, Give me your heart. Ir dešimtasis numeris – Evelina, Let me be your star. Rolandai, perduodu žodį tau. Taigi, dar kartelį pažiūrime, ką šį vakarą dalyvauja mūsų laidoje. Atsiminkite jų numerius, nes jūs kartu su komisija padėsite mums įsiaiškinti, kasgi šį vakarą taps geriausiais ir kurie dar 4 iš mūsų Eurovizijos studijos dalyvių pateks į mažąjį naujokų finalą. Taigi visiems belieka tik tai palinkėti sėkmės. Nu, o dabar mums pats metas būtų susipažinti su šio vakaro komisija. Taigi, sveikiname šio vakaro komisiją ir mūsų vakaro komisijoje. Šiandieną čia dalyvauja Janina Miščiukaitė, visiems puikiai pažįstama dainininkė. Taigi jūsų aplodismentai. Ačiū. Choreografinių projektų teatro Vilniaus baletas, meno vadovas ir choreografas Jurijus Moriginas. Aktorius, režisierius, 2004 metų Lietuvai Eurovizijo atstovavusių Lino ir Simonos impresarius Artūras Orlauskas. Sveiki visiems.
Ačiū, Rolandai. Dabar norėčiau mūsų garbiosios komisijos paklausti, kokiais kriterijais vertinsite šio vakaro atlikėjus? Aš kaip vokalistė, tai tikrai stebėsiu, kaip švariai yra dainuojama. Ir netgi backingas, ne tik solistas, bet ir backingas turi būti visa visuma švariai dainuoti ir nešti kažkokią energiją savo dainavimo. Jurijau, ko jūs tikitės iš atlikėjų? Aš tai dažniausiai vadovaujos tik tai profesionalumu ir arba nors, kad atžymos būtų šito daikto, kuris vadinas profesionalumas, tad labai nuoširdus ir labai jausmingas esu individualybėms, tad linkiu sėkmės individualybėms. Artūrai, kas jūs šį vakarą sužavėtų? Aš nežinau, dar nežinau, matysim. Iš praeito šeštadienio patyriau daug įvairių, sakysim, įspūdžių gilių ir stengsime vertinti objektyviai. Ačiū mūsų komisijai, su ja dar susitiksime, jos balsai yra labai labai svarbus, aš norėčiau jūs pakviesti užimti savo pozicijas. Tiesa, mūsų dalyviai šio vakaro atlikėjai po savo pasirodymų turės galimybę užeiti į šį kampelį ir gauti daug daug kritikos arba pagyrų. Rolandai? Kaip ten bebūtų, aš tikiuosi, kad kiekvienas dalyvis šį vakarą atvykęs į Eurovizijos studiją stengsis pademonstruoti tai, ką geriausiai išmoko ir ką geriausiai galėjo padaryti savo repeticijose. Beje, šį vakarą mes jums parodysime visus reportažus parengtus apie visų atlikėjų treniruotes arba kaip tik nenorą treniruotis. Visą tą jūs šį vakarą pamatysite mūsų Eurovizijos studijoje. Beje, nepamirškite, kad jūsų balsai, būtent žiūrovo balsai, yra galingesni nei komisijos verdiktas. Ir jeigu atsitiktų taip, kad kažkuris atlikėjas arba atlikėjas surinktų vienodą balų skaičių, taigi aukštesnė pozicija patektų tas, kuris surinktų daugiau televizijos žiūrovų balsų. Atminkite, kad jūs balsuoti galėsite tik tai po to, kai visi atlikėjai parodys savo programą šioje scenoje ir kai mes paskelbsime balsavimo pradžią. Nu, dabar belieka tik tai palinkėti jums gero vakaro, atlikėjams garbingos kovos, studijoje susirinkusiai publikai daug šiltų ir gražių aplodismentų. Ir be abejonės, po reklaminės pauzelės mes pradėsime mūsų vakaro kovą bei visi jūs išgirsite karščiausias Eurovizijos naujienas iš karto reklaminės pauzės tiesiogiai iš Amsterdamo. What? Tik tai ausinė? Ausinė mirus. Paėmė ausinę.
Taigi, bičiuliai, sveiki sugrįžę į Lietuvos televiziją. Mes su jumis esame Eurovizijos studijoje ir kaip tik dabar, kaip ir žadėjau prieš pat reklaminę pauzelę, išgirsime karščiausias naujienas apie Euroviziją tiesiai iš Amsterdamo. Taigi, sveikiname su koordinatoriumi, Eurovizijos koordinatoriumi Lietuvoje, Jonu Vilimu. Labas vakaras, Jonai. Labas vakaras, Rolandai. Kiek žinome, tu esi išvykęs Eurovizijos reikalais į Amsterdamą ir kaip tik dabar tu susakei, kad sužinojai, jog jau tą pačią tiksliausią vietą, kurgi vyks Eurovizija. Nes pati Eurovizija visi žinom, kad bus Graikijoje, bus Atėnuose, bet kur tiksliai? Taigi, jau tiksliai irgi tai tik šiandien buvo paskelbta, kad tiksliai įvyks būtent toje pačioje arenoje, toje pačioje krepšinio arenoje, kur prieš porą metų mūsų rinktinė žaidė, kovojo dėl olimpinių medalių. Ir kaip žinot, atsirevanšavo pirmą kartą ir Jungtinių Amerikos valstijų komandai. Žodžiu, ta pati arena, kuri vyrė krepšinio kovos, dabar šį gegužį virs tenais ir Eurovizijos dainų kovo. Na, aš tai tikiuosi, kad... Aš manau, kad tai irgi galbūt netgi padės arba įkvėps ir mūsų tautiečius dalyvauti. Be abejonės, labai gerai žinoti, kur tiksliai vyks Eurovizija, nes manau, kad tikrai daug žmonių iš Lietuvos ketina ten vykti ir kiekvienais metais jų vyksta ten vis daugiau. Taigi dabar žinote tiksliai vietą, sulaukite tik tai to momento, kuomet bus pardavinėjami bilietai, kol kas apie tai dar informacijos nėra. Nu, aš dar norėčiau, Jonai, tavęs paklausti, kiek šalių jau turi išrinkę savo atstovus ir kiek šiais metais šalių dalyvauja Eurovizijoje? Antra klausimo dalis lengvesnė, nes iš tiesų šiemet dalyvaus 38 šalys, taigi šiek tiek netgi mažiau negu pernai. Pernai iš pradžių turėjo būti 40, vėliau liko 39, bro, šiemet jų bus 38. Tiek, kad pirmą kartą Eurovizijoje dalyvauja Armėnija. Turim ir naujokus, kaip tariam. Va, o dabar kas ką išrinkė, tai kiek paaiškėjo, iš tiesų šiuo metu vyksta įvairios nacionalinės atrankos beveik visose šalyse ir įvairių formatų ir įvairių formų. Vienintelė šalis, kuri tikrai jau turi ir atlikėjus, ir dainą, tai yra Šveicarija. Šveicarija padarė, paprastai jie padarė rinktinę komandą, surinko 6 atlikėjus iš skirtingų šalių, vienas iš Izraelio, vienas iš Švedijos, vienas iš Bosnijos Hercegovinos, iš Maltos, Portugalijos, na, iš pačios Šveicarijos. Ir jie bandys savo laimę šiemet šitaip. Pavyzdžiui, tokiai Arijoje šiemet išrinktas dainininkas, kuris atstovaus šaliai Airijai, bet dar dainos nėra. O daugelyje kitų kraštų šiuo metu vis dar vyksta nacionalinės atrankos, panašiai kaip ir Lietuvoje. Aišku, skirtingi variantai, skirtingos dainos, skirtingi atlikėjai, bet viskas dar verda, viskas dar tikrai prasideda ir iš tiesų vieni turės savo atstovus jau vasarį, kiti turės kovo mėnesį, panašiai kaip ir mes. Taigi, Lietuvoje iš tikrųjų Eurovizijos atranka tęsiasi. Ačiū Jonai už gražias ir geras naujienas. Tiesiogiai iš Amsterdamo, Jonas Vilimas apie Eurovizijos naujienas. Ačiū Rolandui ir ačiū Jonui. Sėkmės jam tenai, nesušalk, Jonai. Na, mes dabar pradedame antrąją naujokų kovą ir pirmoji numeriu pasirodys grupė iš Klaipėdos. Jie mano, kad Eurovizijai šįmet reikia roko. Dėmesio, siužetas apie grupę Colder. Esam grupė Colder iš Klaipėdos. 3, 4. Mano vardas yra Vaidas. Čia yra... Aš Maksimas. O aš Mykolas. Aš Mindaugas. Grojimui tai neatsiliepia. Senai galbūt negaliu šokinėti nuo kolonėlių, negaliu daryti saltų, bet jau vis daugiau ir daugiau galiu būti judresnis. Kada galima kalbėti? Jau galima. Is that your hopeless screaming? You looking for some meaning? Sorry, don't worry. Čia buvo Klaipėdos nacionalinis šokis. Tai bus kaip klaunų grupė. Taip rimtai šnekėjai, viskas vaidinu. Dėmesio. Pirmas numeris grupė Colder ir Halo. Labas vakaras. Looking for some meaning, sorry,
Don't worry, nobody knows your name, nobody feels the same. Sorry, don't worry, take care by yourself and try to find the cure. My name is destiny, my name is love song pure. Forget the pictures on you, won't follow me. We try to clean your halo, for there's some new plea. Halo, let's clean your labai. Jo, taigi dėkojame Calder ir Halo, beje, jie šį vakarą dar kartelį priminsiu pasirodė po pirmojo numeriu ir atsiminkite visų atlikėjų numerius. Tiesa, jeigu pamiršite mūsų laidos pabaigoje, mes dar kartelį priminsime visus tuos, kurie šį vakarą dalyvavo mūsų studijoje. Nu, dabar turbūt nelabai gražios ir nelabai geros naujienos, kadangi šį vakarą mūsų studijoje turėjo dalyvauti Helada, kuri turėjo būti antra. Tačiau likimas kartais iš tikrųjų iškrečia ir baisių iššūkių. Ir iš tikrųjų visai neseniai prieš keletą savaičių Helada pateko į tikrai didelę autoavariją ir dėl patirtų sunkių kūno sužalojimų ji negali toliau dalyvauti Eurovizijos atrankoje. Helada, mes esame su tavimi ir tikrai tikime, kad viskas bus gerai, bei laukime tave sugrįžtant į muzikos sceną. Na, o dabar antrasis numeris jau pasveikęs ir iš Graikijos sugrįžęs. Garsusis Robertas Kupstas. Susipažinkime su juo. Su Robertas Kupstas mėgstu dainuot ir šokti kartais. Ir kaip mokausi Vilniaus universiteto tarptautinių santykių institute. Ir tuo pačiu metu lankau privačiai muzikos pamokas ir groju klarinetu. Ir šiaip dainuoju, privačiai lankau dainavimo pamokas ir rengiu koncertus kai kur kartais baruose ar kaip išeina. Mano nuomonė, Kupstas visai profesionaliai ir dirba prieš kamerą puikiai ir judesi kažkokį, kurį jisai sakė, kad rytoj bus žymiai geresnis judesis, bet ir su mikrofonu darbas, jisai žino, kada atitraukti, kada pritraukti mikrofoną. Per metus jau patarėjau, manau, nemažą pažangą. Šiaip jau antrą kartą dalyvauju Eurovizijai, tai dainuoju. Jo,
Ir praeitais metais tai buvo biškiai kitaip sistema, tai buvo lengviau kai kuriems žmonėms patekus į pusfinalius iš karto pereiti į finalą. Tai. Prašom. Taigi, Robertas Kupstas scenoje, antrasis šio vakaro numeris – Falling in Love. Belongs to you. Keep on loving me, baby, like you do. There's a fire inside me, getting stronger day by day. I'm falling in love with you. Oh, baby, tell me what to do. Oh, there's no way to make me stay away from you. I'm falling in love. To do, you can't take my breath away with every single word you say. Ačiū Robertui, tai buvo antrasis pasirodymas ir dabar pats laikas grįžti į mūsų rimtąją vietą, tai yra mūsų kryžminės ugnies apvalusis stalas. Noriu pasakyti vieną dalyką, kad komisija gali kritikuoti, gali girti atlikėjus, o jie gali atsikirsti, jeigu nepritarė komisijos sprendimams. Taigi, brangėjai, jums žodis dabar. Prašom, drąsiau. Aš paklaus norėčiau. Jūsų akim žiūrint, daina pakankamai ryškiai yra, jūsų nuomonė. Jūs žinot, kad Eurovizija yra tokia situacija, kad reikia stebint, ką nors reikia kažką naujo surasti, reikia kažką tokio efektingo. Nu, ta prasme, apie tai daug rašytai yra ir panašiai. O jums atrodo, kad šitas kūrinys, kurį jūs atlikot, yra toks, vat, kuris gali... Aš manau, kad visų pirma, pats kūrinys jisai buvo sąmoningai pasirinktas, nes jisai galbūt pagal mūsų supratimus netitinka Eurovizijos tų standartų, kurie iš tikrųjų yra jau nusistovėję, ar ne. Bet mes norėjom pabandyti su šita daina sudalyvauti visiškai kitokiam kontekste. Ir aišku, kad, sakykime, yra prie ko dirbti ir ką tobulinti. Ir jeigu kartais vat, atsitiktų taip, kad kažkokio tai stebuklo dėka pereitumėme į kitą etapą, būtų tikrai kur dar dirbti, ką dar tobulinti, sakykim, kas liečia choreografiją, kas liečia patį dainavimą, rūbai galbūt.
Ką kiti komisijos nariai mano apie pirmąjį numerį? Gal nebūsiu tokia griežta ir man tiesiog mano ausis nesusivinioja nuo nešvaraus dainavimo, o buvo viskas gan normaliai, tai aš nieko jums ir nesakau tokio. Jurijau. Kadangi jie yra pirmieji, tai man iš viso labai labai patiko. Ir išeinant, jeigu aš kaip klubinį dainavimą, tai aš labai tikrai su malonumu visą vakarą praleisčiau su jumi. Bet aš pagalvojau, kad visgi tai yra Eurovizija, tai yra truputėlį yra teatro kažkiek, tai yra dalis įdėto choreografiškai, tai jūs tinginiai esate ir turbūt nieko nepadarėte. Bet man labai patiko solistas ir jo dainavimas buvo geras. Ar turi grupė kol dar komentarų? Jo komentaras būtų toks, kad iš tikrųjų mūsų turėjo būti 5 ir buvo surepetuota, sakykime, tokia kaip pradinė choreografija 5 žmonių, bet mūsų gitaristas jisai stipriai susirgo ir teko būti 4 ir automatiškai labai trumpas laikotarpis gavosi, kad kažką tai pasiruošti ir mes taip susidėliojom tiesiog. Ačiū, dabar galbūt pereikime prie antro numerio, Robertas jau sėdi čia su palaikymo komanda visa. Taigi komisija antrasis numeris, Robertas Kupstas. Aš galiu būti gerai. Galit, aš ta prasme norėjau pasakyti, kad Robertą aš seku, jo karjerą, jo dainavimą, visus beveik pasirodymus jo mačiau. Ir žinau, kaip jisai dainuoja ir žinau, kad jisai, ko jisai pats nori, jisai pats gal labiau žino ir mamytė jo muzikantė yra, taip kad jisai tikrai... Jisai geriau žino ir kol kas jisai eina teisingų kelių ir tik tiek. Ačiū, Artūrai, dabar gal jūs. Man pasirodė, kad kūrinys, reiškia, yra toks iš tų eurovizinių standartų, jeigu tai būtų galima pasakyti. Jisai yra taip, gal net per daug eurovizinis. Gal net per daug eurovizinis ir vėlgi čia, vat, kaip pasakė grupės Kolder, reiškia dalyviai, kad jie norėjo apskritai padaryti kažką visai kito, kad tai nebūtų labai eurovizinis, bet kuriuo atveju man, sakysim, pasirodymas patiko. Buvo nešvarių dalykų, kurių, ta prasme, jos reikėtų pildyti, bet tai, sakysim, bendram įspūdžiui, reiškia, nesukliūdė. Jurijau, ar šį kartą žmonės tinginiais galėtumėt pavadinti? Nu, tai vėl pavadinsiu. Robertas iš viso tinginiai didžiausia, turbūt, Lietuvos. Choreografiškai tai jis visiškai nepasiruošęs ir jis man labai simpatiškas žmogus ir labai vizualiai labai traukia akį. Ir net jo akompanuojanti pora, kur jinai buvo turbūt stipresnė mano skonio, kaip sako jinai. Erzino truputėlį, kad įtakota yra sportinių šokių, bet tai, nu, čia kaip yra skonio reikalas ir choreografo. Ir aš palinkyčiau, kad Robertas daugiau dirbtų, nes matosi, kad jis labai mažai darbo. Robertai, prašau atsikirsti dabar. Nu, aš tai įdėjau, nežinau, darbo tai aš įdėjau, nu, nemažai palyginus, kiek aš anksčiau, pavyzdžiui, dirbdavau ant choreografijos, ant šokių kažkiek tai dirbom, bet, nu, ačiū, skatinat mane daugiau dirbti, aš pasistengsiu toliau, stipriau. Ačiū, tai buvo mūsų komisija ir mes grįžtame į sceną, Palandai. Na, aš manau, kad daugelis atlikėjų šį vakarą Eurovizijos studijoje tikrai truputėlį jaudinasi. Na, brangiai, nesijaudinkit taip, mes jaudinamės kartu su jumis ir tęsime Eurovizijos studiją. Dabar scenoje netrukus pasitiksime jaunąją pop atlikėją iš Vilniaus, kuri jau spėjo beje užkariauti ir gerbėjų širdis. Taigi susipažinkime su Milana. Įkvepiu, iškvepiu. Aš esu Milana, čia yra tikras mano vardas, nes slapyvardis, jeigu ką. Tai va, dalyvauju Eurovizijoj su daina Eternal Love, kurio man parašė suomių kompozitorius Johanas, o muziką parašė Beata Judickienė iš Penki. Pamokas patiko gana. Patiko vaikščioti ten tas kvepavimas, įdomiai tai viskas buvo, nors nebuvo tokia, kad naujieną anksčiau mokė, bet vis tiek labai faina buvo. Čia tas, kur su akiniais, labai geras, gana dėstytas, paaiškina klaidas, kur ką reikia padaryti.
Matyti žvaigždžių būsimų, tai judesio lik ir daugiausiai buvo šį kartą. Dėl judesio neturėjo priekaištų, nes sakė viskas gerai. Žmogus su jaunas krūta ir lik tai visiškai fainiai atrodo. Bet dabar balsas, ar ne? Jūs vieną tą tokį prieš pat galą kūrinio, tokią frazę labai stipriai išrėkėt tiesiog. Ir tai parodė, kad jūs to balso turit liktai. Bet kai jūs dainavo dainą, balso labai trūko. Šiaip neseniai pradėjau dainą, nu kaip seniai dainuoju, bet kaip į sceną, tai gana neseniai pradėjau dainuoti. Taigi, trečiasis šio vakaro numeris – Milana Eternal Love. Ačiū atlikėjai, Milanai. Na, o dabar naujų muzikinių išraiškos formų paieška, gausi prodiuserių komanda ir profesionalumo siekis. Taip savo metų solinę karjerą muzikos sceną apibūdintų atlikėja Dovė. Pažiūrėkime, kaip jai sekėsi ruoštis Eurovizijai. Į ekraną žiūrėkime. Esu Dovė. Dovė, Dov, čia kaip, kaip tam, kas kaip pasirinka. Dovė labai maloniai nustebino irgi. Irgi ir atrodo gražiai, ir šypsosi maloniai, tai ir veido išraiška, ir į kamerą gali pasižiūrėti, nebijo, ir publiką pasižiūrėti, nors visi galbūt ne taip šypsosi, kiek norėtųsi.
Pagrindė klausimas buvo, o kur judesys, bet aš tikiuosi, kad jūs rytoj daugiau to judesio parodysit. O kaip tik dovei mane žiūri, linksi, bet taip, matyt, jau jaučia, apie ką aš čia turiu vienį. Jaučiuosi gerai, labai gerai. Ketvirtasis numeris – Dove Forever. Taigi šį vakarą daugelio atlikėjų tenka kartais išklausyti net ir dvigubą kritiką. Pirmoji kritika pasigirsta siužetuose, antroji pasigirsta būtent čia, šioje vietoje. Taigi, gerbiamoji komisija, žodis jums. Milana, kūrinys gražus, man tikrai patiko, tik tai pasirodė, kad daugiau draivo turėjo backingo vokalistas, negu tu turėtum atiduoti. O čia buvo, sakysim, tavo spragelės, nedidelis. Aš tą patį norėčiau pridurti, kad visos medžiagos yra, bazė gerai yra, reikėtų truputį padirbėti. Ir jau? Man tai truputį liūdina tai, kad choreografija labai darosi vakarėlių. Ir, sakysim, dėl Milanos, tai aš visgi galvojau, kad reikėtų dėl vokalo dar truputėlį padirbėti daugiau. Taigi tokios pastabos tau, ką galėtum atsakyti? Ačiū, kad pakritikavot ir ačiū, kad pasakėt ir gerų, ir blogų bruožų. Nu ką, ačiū. Taigi, tai buvo komisijos žodis apie Milaną, nu dabar Dove, visa sukaitosi grįžo į scenos. Taip, taigi, vėl žodis jums.
Vadovai priekaištų kaip ir neturiu, bet norėčiau sutikti su Jurijum, kad ta, sakysim, visa choreografija darosi gau-gau. Nors rūbai ir visas kitas atlikta gražiai, norisi palinkėti tik sėkmės. Viskas gerai. Man taip pat patiko. Na, prasme, jūs žinot, ko jūs norit ir, manau, sėksit toliau. Nenoriu žaisti, man tikrai patiko, bet truputėlį mane persikėjo salūno jausmas. Ir dėl to, gal aš galvoju, kad jie einate į Euroviziją, gal turbūt reikia repertuarą parinkti. Taigi dar šiek tiek pasitreniruoti, ką atsakytum į komisijos žodžius? Ačiū už kritiką, atvirą. Dėl dainos ar dėl repertuaro? Nu, manau, kad tai pasirinkta mano daina man leidžia atsiskleisti ir tikrai, nežinau, noriu padėkoti visai savo komandai, kuri dirba su manimi. Gerai, Dovė, labai iš tikrųjų jaudinusi, mes grįžtame toliau į mūsų spalvingąją sceną. Netrukus pamatysime siužetą apie grupę, kuri nekartą yra pristačiusi savo muziką kaimininėms šalims. Jos galėjote atsiminti iš praėjusių metų nacionalinės Eurovizijos atrankos. Grupė Gravel ir dar vienas jų šansas. Žiūrim. Tai mano vardas Tomas. Su Gravel vokalistas, gitaristas, kūrėjas dainų kai kurių. Pradėjom gruot dar darželiuose, bet nebuvo dar grupės tada. Koncertuojam tik Latvijai praktiškai dabar. Praeitais metais buvom, bet nedaug atsimenam. Tai irgi galiu. Du gaidelius suskeltą, bet ne dabar. Rytoj. Rytoj. Reikia balsą tausot. Rytoj publiką stebinsim. Ta prasme, aš tas choreografijos tai net neklausiu, ar bus turbūt. Neklausiu. Toks įspūdis įdomus, reiškia, skirtingas. Nu ir šiaip nepatiko, mes nepatinkam Lietuvos liaudžiai. Nu, sunkiai atrodo, ir vaizdas, ir žiūrys žemyn, ir taip toliau, tai nejuda, nu, absoliučiai viskas, kas galima, ką galima sudėti, kas netinkamiausio yra, tai vat, taip vat sudėti, nu, ir dar intonacijos trūkumas. Mūsų daina yra labai gera, bet niekas jos nesupranta, nes ji iš tikrųjų yra labai patriotiška. Penktas numeris – Gravel, Round and Round. Skiriama Gediminui Zujui. To control me. Well, thank you for the time we spent. You just have helped me understand that I don't need you here to stay. And the rain will stick my back in and go round and round. We go our roads when separated. Round and round. I'll burn your face in the morning paper. Round and round. We go our roads when separated. Round and round we go. Say you never felt this way. You would be glad if you could only have another chance today to find new ways how to control me. Thank you for the time we spent. You just have helped me understand that I don't need you here to stay. And the rain will stick my back in and look round and round. We go our roads when separated. Round and round. I'll burn your face in the morning paper. Round and round.
Taip, Gravel iš tikrųjų linksmi vyrukai. Sveiki, gerbėmėjai Lietuvos televizijos žiūrovai, jūs stebite Eurovizijos studiją ir antroji kova. Netrukus ją pratęsime su nauja atlikėja Lietuvos pop muzikos padangėje. Kauno kolegijoje studijuojanti želdinius ir jų dizainą, mergina teigia, kad žmogus yra beribiams savo troškimams išpildyti ir kad viską galima pasiekti tik tai sunkiu darbu. Taigi pasižiūrėkime, kaip jai sekėsi jos treniruotėse. Taigi sėkmė. Sėkmė. Visą savaitę atkakliai ruošiasi šio vakaro konkursui. Dėstytoja iš karto pastebėjo stiprų merginos vokalą. Esu iš Kauno. Vardu Neringa. Steningu vardu Sėkmė. Su muzika susijusi. Tikriausiai nepamėluosiu 11 metų. Prasidėjo nuo mažens, nuo muzikos mokyklos. Ir eigoje ansamblį ir visa kita. Mergina vardu Sėkmė, turbūt negalima išduoti, kad jinai Neringa. Tai aš to ir nesakysiu. O šiaip mergina turi labai stiprų gerą balsą ir aš manau, kad jeigu jinai dar truputėlį turėtų, kas jai padeda, jinai turėtų daug ir toli siekti. Kiekvieną paskaitą jį gaudavo vis tas pačias pastabas. Dainos tonacija per žemą jos vokalui. Dabar žiūrėk, tau priedainis nėra per žemai, tapsime tau patogu. Tik ir net negalvoja, ten visas priedinis žemės. Funny. Funny. Sol ten apačioje, tas sol jau nebeskamba. Funny, let you call me honey. Galiu iš karto pasakyti problemą pačią didžiausią jūsų dainos. Jinai jums per žemą yra. Jeigu jūs nepadainuojat dabar jau žemų natų, jūs niekada nepadainuosit jų ant scenos. Turėkite omeny, pas jūs dar yra galimybė kilti kokį tai tonelį,
kad jau pakeltų tą fonogramą ir pamėginkit, jums nepatogu dainuoti. Sėkmė. Tonaciją mes jai pakėlėm, tiksliau jinai pati pasikėlė, čia išsibandėm viską. Ir rytoj aš manau, kad viskas bus stabiliai. Taigi šių metų Eurovizijos scenoje mums šypsosi šeštasis numeris. Sėkmė, Fanny! Laukiame, kol sėkmė atbėgs prie mūsų apvaliojo stalo. Žodį suteikiu komisijai. Taigi vertiname dabar grupę Gravel ir sėkmę. Dėl Gravel tai pasakyčiau tik tiek, kad nebūčiau toks kategoriškas kaip Zujus dėl dainos, bet man pasirodė, kad vokalistas dar nesurado savo įvaizdžio, o jeigu jis surado, tai nesugeba jo perteikti publikai taip, kad būtų, kad jinai jį suprastų. Čia. Aš norėčiau tik tai pabrėžti kiekvienam atlikėjui, tiek ir kitam, kad Eurovizija vis dėlto ne debiutantų konkursas, o Eurovizijos konkursas. Tai pasiūlyčiau visgi, kad jeigu gini tą dainą, tai reikia truputį ir širdį kažkokią tai dainai skirti. Tomai, atsikirsk, prašom. Zujus prarado labai gerą klientą, o viską, ką jūs pasakėt, atsisuks prieš jūs. Ačiū, tai buvo grupės Gravel komentaras, nuo dabar mūsų šaunę kompaniją papildė sėkmė. Labai smagu, kad tu pas mus atbėgai. Komisija, ką jūs manote apie šią atlikėją? Man patiko, bet vėlgi pasikartosiu, reiškia, merginos, kurios atlikinėjo judesių kaskadus už, reiškia, sėkmės.
jos nuslobo prieš tavo rūbus, dainavimą ir, nu, man pasirodė ne visai reikalingos visnas. Ačiū, Artūrai, toliau. Aš visgi galvoju, kad Eurovizijos konkursas tai nėra varietė. Janina? Aš jau sakiau, kad debiutantams gal nereikėtų stoti Euroviziją. Ačiū, ką apie tai mano sėkmė? O aš galvoju, kad Eurovizija yra labai puikus šansas ir žingsnis į priekį ir naujiems atlikėjams ir nebūtinai tai turi būti veteranai. Tai buvo mūsų nuomonė. Mes turėjom skaudžią patirtį jau dėl debiutantų. Manom, kad mūsų patirtis gal nebus tokia skaudė. Wunderkindų tada. Ačiū komisijai, mes grįžtame į sceną. Nu dabar mūsų scenoje Missa Balkan ir Mindaugas Dirda. Tai tie patys vaikinai, kurie pernai bandė pramušti Eurovizijos sieną į pagalbą pasitelkę patį Michaelą Jacksoną. Taigi šiais metais beveik Justė Kreuzaitė virsta beveik super kolegomis. Ir niekada negali žinoti, ką šį kartą jie iškrės. Pažiūrėkime, kaip vaikinams sekėsi repeticijose. Pernykštės Eurovizijos pokštininkas Mindaugas šiemet nusprendė sudalyvauti Eurovizijos konkurse pats. Kolega, super kolega, va, aš. Grojam linksmą muziką. Iš vis tai yra bairės, ką mes čia darom. Tai nėra rimta. Neįtin aktyviai dalyvavęs pasiruošime, jis taip ir neatskleidė, kokią dainą dainuos konkurse. Nuo praeitų metų, kaip atsiuntėm Michaelą Jacksoną, tai vat kilo idėja sudalyvauti šį kartą. Vat nunešiau draugui, kuris ponui Bulkinui, kuris groja pankroką, jis padarė popsuką. Dainuot nemoku, bet bandau. Pokštininkas Mindaugas neparodė savo vokalinių sugebėjimų ir muzikos akademijos dėstytojams. Parašiau per 5 minutės prie laus vokalo žodžius. Svarbiausia buvo, kad žodžiai turėjo būti pakankamai kvaili. Bet ir nunešiau draugui, jis pritaikė muziką. 7 šio vakaro numeris. Super kolegos, Song About Love. Aš turiu kolektyvinį sodą, kuriame su kolegomis juos. Mano širdį užpildo paguodą, kai žoliapjovės garsą girdžiu. Saulė kyla ir leidžias kasdieną, uraganai sugriauna miestus. O aš pilvą išvertęs šezlonge, kolektyviniam sode guliu. Love, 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 this song about love, oh yeah. Love, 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 this song about love, oh yeah. Love, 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 this song about love, oh yeah. Love, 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 this song about love, oh yeah. Obelis, pienės ir bulvės, pas kaimyną nustipo šuva. O aš pirti kuriu ir šašlyką kepum, jų kolegos vyks nekantrum. Taip kas vakarą mano oazėj, sklinda disko garsai ir įkaitę balsai. Nežinau, kur dar galima rasti tiek draugų, tiek alaus, tiek dainų.
Kaip manote, kas gali sėti teisininką, režisierių, pedagogą ir informatiką? Muzika ir noras nugalėti. Spalvingos patirties ir kupina muzikinių ambicijų grupė Flyer. Esu Domas Stančikas, grupės Flyer gitaristas plus vokalistas. Grupė susikūrė 2005 metų lapkričio mėnesį praktiškai studentų festivalį. Saulė nušvies. Saulė nušvies. Mano pačio muzikinė praktika yra nuo 99 metų. Oi, atsiprašau truputį, aš loguoju. Nam. Pritimukai mažiukai kaip pelyčio. Atkreipkite dėmesį, jūs tiesiog save pats apsisunkina. Jo. Kvepuoti moku. Jau 25 metai kaip kvepuoju, tai mano praktika jau rodo, kad kvepavimo patirties turiu. Zimoji vietam strojnaja, zilionaja byla. Tokie pasirodymai, tai čia taip sugadintų reputaciją iš viso tų Eurovizijos atrankų, kadangi kaip galima praleisti tokius. Tikrai labai skirtingas ir negalėčiau vertinti kaip Eurovizijos kontekstą, kadangi čia visiškai netam daina. Numeris 8. Flyer iš Lempos. Prakalbo kelias, sakykime, mielasis, kur ta pukėsmė, kuri taip sušildo ir čiukina širdį mergaitį be kampo. Įlindo, pratingo atlės, kad šiandien nelabai suprantu, truputį netoks, tik kas dieną esu. Kodėl jūs mane netikėtai slapčia prakalbinote, kas jis tokia? Aš esu atėjusi į tavo mintis. Iš lampos aš esu atėjusi, tau saulė nušvis į tavo mintis. Pačių nėra, kaip susisiekti, be ryšiaus esame, gal paklausykim mūdų radijo. Įjungsiu pageidaujamą programą trečiojo, atinkat madrį mano draugui Hariui, kuris jį žiūrėjo iš narvelio. Prašau čia jums, aš to noju, o jį atsiprašau truputį, aš loguoju.
Taigi mes vėl bendraujame su komisija ir dabar vėl atiduodame du teisiamuosius į jų rankas. Aš tai vienareikšmiškai ir vieną ir kitą pasirodymą negaliu vertinti kaip eurovizinį pasirodymą. Kolektyvinio sodo daina, flyerio, įspūdinga žukosena, akinukai, bet tai tikrai ne euroviziniai pasirodymai. Aš taip pat norėjau paklausti, ar jūs matėt, kas yra Eurovizija, ar jūs žiūrėjot ją? Kaip ten? Jo, mes stebėjom Eurovizijos pasirodymus ir kadangi pamatėm, kad taip kaip ją daro, jokių rezultatų dėl to nėra. Dėl to nusprendėm padaryti biškį kitaip. Aš galvoju, kad jūs norėt papulti į televiziją, jūs jie papuolėte. Nu, tiesą sakęs, mes jau ne pirmą kartą televizijai ir tikrai ne dėl to darėm. Mes darėm dėl savęs, dėl draugų ir galbūt norėjom pakeisti kažkokią nuomonę dėl savo muzikos. O jūs gyvojat ilgai? Jo, šiaip gyvojam jau 15 metų beveik, bet čia toks atskiras projektas, super kolegos. Taigi tai buvo super kolegų pastebėjimai, na, o dabar manau, kad pats metas būtų ir Flariui šį bei tą atsakyti dėl to, kad, na, gal ir negirdėjai visų pastabų, tačiau komisija mano, kad vis dėl to tai nėra tie euroviziniai pasirodymai. Mikrofonas veikia. Tai žinoma, kas be ko. Tai toks trumpas komentaras, kas be ko. Taigi, mes tęsime Eurovizijos studiją ir dabar vėl grįžtame į sceną. Devintuoju numeriu Eurovizijos scenoje pasirodo šaunus tarptautinis duetas. Estijoje gimęs Latvijos pilietis gyvenantis Lietuvoje, Ažaliuko choro dainininkas Oskaras ir Leon, jo scenos brolis iš Turkijos grupės, Sin ir Jok arba lietuviškai duetas be sienų. Dėmesio į ekraną. Sin ir Jok. Trijulė labai keistų ir sunkiai tariamų pavadinimų Sin ir Jok susikūrė visai neseniai. Aš būsiu Oskaras. Monika. Aš Vladas. Esam grupė Sin ir Jok. Mums dainą parašė turkų kompozitorius Hasan Hussein Yasar. Žodžius parašė kitas turkas, vardą dabar dėjo neatsimenęs, ne per daug sunkus. Tai tiek, aš nežinau. Tiesiog sukurti yra tiesiog grupė grinai Eurovizijai. Tai pirmas įspūdis apie grupę Sin ir Jok. Tai pirmiausia pavadinimą išmokti yra, ką veikti. Sin ir Jok reiškia be sienų, tarsi, be ribų, be sienų nėra tarsi. Tarp bet ko. Vat kai jūs baigėt dainuoti, jūsų paskutiniai žodžiai buvo kažkas tokio. Suprantat? Na, tai čia ir vyko kažkas tokio. Jo. Kaip padaryti, kad visgi kažkas kokio tai būtų? Paskui toks vaizdas, kad lyg žodžius pamiršta, lyg tai toks žiūrėjimas vienas į kitą, gaudimas lūpų, skiemenų. Nu, vienu žodžiu, labai prastas vizualinis ir garsinis vaizdas. Tiesiog nėra atidirbti iš. Galbūt, kai bus drabužiai ir kažkokis tai imidžas tada atsiras, nes kol kas tai taip truputėlį vaikiškai atrodo. Ypač trijo, tai intonacija labai jaučiasi, kadangi jūs trysia dainuojate ir kai trysia nepataiko, tai iš karto trigubai daugiau būna, reiškia, įspūdžio to. Pasitinkime devintą numerį, Sin ir Jok, Give Me Your Heart.
beat so slowly like a river. Then reach the sea, I find my soul inside of your blue. Give me your heart to change my better hope. Show me your ring to say sail the damn way. Give me your heart to change my better hope. Show me your ring to say sail the damn way. Give me your heart to change my better hope. Show me your ring to say sail the damn way. Give me your heart to change my better hope. Show me your ring to say sail the damn way. Without you no more, it's something that I want to say. Can't break without you no more, it's something that I want to say. Can't break without you no more, it's something that I want to say. Can't break without you no more, it's something that I want to say. Can't break without you no more, it's something that I want to say. Can't break without you no more, it's something that I want to say. All I want is sharing this life with you. Maybe it's a dream, but I believe it will come true. My heart beats so slowly like a river, but through the sea I find my soul inside of your blue. Give me your heart to change my better hope. Show me your ring to say sail the damn way. Give me your heart to change my better hope. Show me your ring to say sail the damn way. Give me your heart to change my better hope. Show me your ring to say sail the damn way. Give me your heart to change my better hope. Show me your ring to say sail the damn way. Can't break without you no more, it's all the thing that I want to say. Can't break without you no more, it's all the thing that I want to say. Give me your heart to change my better hope. Show me your ring to say sail the damn way. Give me your heart to change my better hope. Show me your ring to say sail the damn way. Give me your heart to change my better hope. Show me your ring to say sail the damn way. Give me your heart to change my better hope. Show me your ring to say sail the damn way. Taigi, ačiū Sinirjok. Na, o dabar pasitiksime atlikėją, kuri 1998 metais tapo dainų dainelės laurete. Ji jau spėjo išleisti net 5 vaikiškus dainų albumus ir dabar ruošia naują albumą, kuris yra skirtas jaunimui. Taigi, 12-tokė Evelina, susipažinkime su ją. Esu Evelina, gyvenu Kaune. Mokausi Kaune 12 klasėje, taip pat mokinuosi individualiai dainuoti, dainuoju jau 12 metų, tai nuo 6 metų, ir esu išleidusi net ir keletą albumų, tiksliau 5. Let me be, let me be, let me be your star. Prasidėjo nuo dainų dainelių, visokių konkursų ir taip ir prasidėjo viskas. It only I. Always let your dreams come true. Tokie susikaušys, jūs patys save tiesiog apribojat, suprantat. Plius tekstas, tekstų nežinojimas jūs pjauna galutinai. Tai, ką jisai pasakė, stengsiuos viską įvykdyti. Taigi, belieka tik tai palinkėti Evelinai sėkmės ir Evelina šį vakarą yra 10-oji. Let me be your star. So far, if only.
Evelinai, tai buvo paskutinis šio vakaro kovos pasirodymas ir dabar žodis garbingai komisijai. Kaip jūs manote, kaip jūs vertinate 9 ir 10 numerio pasirodymą? Tai yra Sini Jok ir Evelina. Man pasirodė, kad reiškia, šitas turkiškas kompozitorių ir autorių tendemas nelabai pritinka Lietuvai. Jūs nebandėt galvot minčių, kad vat, Turkijos atrankiniam konkurse pabandyti jėgas? Beje, neišėjo šiais metais, gal kitais metais pabandysime. Supratau. Janina? Aš kažkaip... Neturite komentarą? Neturiu kam pasakyti. Prašau tada, Jūri, jau. Aš į durnių panašus. Tai aš panašiai apie jūs ir pasakysiu. Ačiū, dabar galbūt jūsų komentarai apie paskutinėje mūsų atlikėje, tai yra numeris 10, Evelina. Prašom, komisija, ką galvojate apie numerį 10? Aš manau, kad kūrinys geras, bet netvirtai atliktas. Ką sakė Zujus, ne viskas, reiškia, buvo padaryta. Trūksta darbo, mano akim žiūrint. Taip, galbūt netvirtai ir gal nešvariai su jūsų backingu, visiškai nešvariai. Jūs kartu dirbot, dainavot? Taip, be abejo. Bet labai nešvariai buvo, mažai dirbot. Ir paskutinis žodis komisijos šį vakarą. Aš nežinau, jeigu aš būčiau tai pasiruošęs, aš neišdrįščiau į Euroviziją, neišdrįščiau. Evelina, prašom. Iš tikrųjų labai ačiū už kritiką, labai ačiū, aš ją priimu. O... Tik vieną žinau, kad aš dainau iš viso širdies, kai galėjau, tai daviau visą savo dušę ir stengiuosi pasirodyti kuo geriausiai. Ačiū, tai buvo Evelina, o mes grįžtame į sceną, kad pradėti mūsų balsavimą, Rolandai. Taigi, manau, kad visi atlikėjai, kurie šį vakarą dalyvavo šioje studijoje, bus įvertinti teisingai ir manau, kad mūsų televizijos žiūrovai vadovausi sveiku protu ir išrinks tikrai tuos, kurie nori keliauti į Euroviziją. Nu, dabar kartu su publika tradiciškai pradėkime mūsų balsavimą. Taigi, 3, 2, 1, važiuojam. Taigi balsavimas prasidėjo, jūs turite lygiai 15 minučių tam, kad išrinktumėte šio vakaro geriausius ir 4 iš jų pateks į tolimesnį etapą, kur susikaus mažajame Eurovizijos naujokų finale. Ir tik po to paaiškės, kamgi atiteks teisę dalyvauti toliau. Ir rungti su didžiosiomis scenos žvaigždėmis. Nuo balsuoti jūs turėtumėte numeriu 1605, jūs galite arba skambinti, arba siūsti SMS žinutę. Ir skambutis ir SMS žinutė jums kainuoja po 1 litą, todėl prieš naudodamasi kieno nors telefonu, būtinai atsiklauskite, ar galite tą daryti. Iš vieno numerio jūs galite atiduoti nedaugiau nei 3 balsus, todėl prieš tai gerai pagalvokite, už kągi norėtumėte balsuoti. Na, o jeigu pamiršote jums labiausiai patikusio atlikėjo ar grupės numerį, nieko baisaus. Kaip tik dabar mes jums priminsime, taigi visi šio vakaro dalyviai. You're looking for some meaning, sorry. Don't worry. Nobody knows your name. Nobody feels the same, sorry. Wanna feel your body close to mine. Every beat of my heart belongs to you. Keep on loving me, baby, like you do. There's a fire inside me, getting stronger day by day. Love, is that a love? Fire keeps on burning all night long.
about love, oh yeah. Laugh, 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 the song about love, oh yeah. Laugh, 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 the song about. Oh, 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 in shalom, oh, so je suis atelusi. Tava mintis. Change my bed, I hope. Show me your ring and say it's over that way. Give me your love and change my bed, I hope. Show me your ring and say it's over that way. Give me your love and change my bed, I hope. Show me your ring and say it's over that way. Give me your love and change my bed, I hope. Show me your ring and say it's over that way. Visi šio vakaro dalyviai, brangiai, nesnauskite, 16.05 yra numeris, kuriuo jūs galite išreikšti savo nuomonę. Balsuokite už savo patikusį atlikėją, na, o dabar į sceną kviečiu mūsų svečius. Tai yra choreografinių projektų teatro Vilniaus baletas, kompozicija Afrika. Na, dabar į sceną, manau, pats metas pakviesti dar vienus mūsų vakaro svečius, o tiksliau vieną, kuris mums žada padainuoti dainą apie lūpas, kurios yra ne kaip vyšnios, kaip kažkada kažkas dainavo. Lūpos yra kaip medus ir apie tai dainuoja Rolandas Janavičius. Kai išgirdau artėjančius žingsnius, kai pamačiau tavo akis, labai ilgai širdis, man pakuždėjo meilės žodžius. Tu ėjai gatve, viską palikus kaip diena, tokia šviesi, tokia šilta. Tau kūriau eiles, viską dariau tik dėl tavęs, ir štai dabar
lūpos kaip metus. Kaip metus pavirsti sapną vieną man. Tavo akis kaip dangus. Kaip dangus atnešęs naują dieną man. Gera su tavim svajot. Gera rėkti iš laimės ir mylėti tau. Noriu viską atiduot, tik tau vienai. Tik tai tau vienai. Tau vienai. Tau vienai. Ar galim pabandyti visi? Tau kai tu buvai visai šalia. Mano sapne kos žydras dangus. Tarsi tavo akis žvelgia iš toli. Ar tu jauti? Man kaip medus, kaip medus pavirs į sapną vieną man. Tavo akis kaip dangus atnešęs naują dieną man. Gera su tavim svajot, gera reikti iš laimės ir mylėti tau. Noriu viską atiduot, tik tau vienai.
Taigi, brangiai, matote, kad balsuoti jums dar liko vieną minutę, o mes dar kartelį jums norime priminti, kad viską lemia tiek jūsų balsai, tiek komisijos sprendimas. Tiesa, jeigu atsitiktų taip, kad kažkurie atlikėjai surinktų po vienodą balų skaičių, tuomet viską nulemtų jūsų balsai. Dėl to, kad komisija, aišku, mūsų yra gerbiama ir didžiai svarbi, bet svarbiausia esate jūs, gerbiami žiūrovai, dėl to atiduokite paskutinius savo balsus, liko, matote, kiek mažai laiko. Tai yra muzikantai, kurie jums mojuoja, jie dar turi paskutinį šansą iškovoti jūsų simpatijas. Kažkaip nekovoja dėl simpatijų, žiūriu, nugaros tik tai atsukto, žinai. Ne, iš tikrųjų, dar kartelį visiems noriu priminti, kad jeigu, nes mes taip ir nepapasakom iki galo televizijos žiūrovom, kasgi būtų, jeigu būtų lygiosios, tai yra lygus balų skaičius. Viską nusprendžia televizijos žiūrovų balsai, kadangi jūs esate galingesni šiuo atveju. Jeigu lygiosios, tas atlikėjas arba ta grupė, kuris surinko daugiau televizijos žiūrovų balsų, tas bus aukštesnėje pozicijoje. Na, o dabar matome, kad balsuoti liko 3, 2, 1... 0 sekundžių, balsavimas stabdomas ir dabar mes jau laukiame žinių iš mūsų garbingųjų ausyčių, kada bus paruoštos lentelės. Taip, lentelės jau yra parengtos ir jau yra žinomi komisijos balsavimo rezultatai. Komisijai dabar kalbėti jau nebeduosim, nes šį vakarą kalbėjo tikrai labai ilgai. Ir dabar dėmesio komisijos balsavimo rezultatai. Taigi matote, pirmasis ketvirtukas, Dov, Kolda, Robertas Kupstas ir Milana. Sveikiname juos, jie pateko į naujokų finalą. Dar nepatekus, nes dar mes iš tikrųjų susumuosime visus balsus ir žinoma dabar... Tai jau šiandieną greitai... Gerai būtų, ja? Tau šaltis tave šiandien pakando, turbūt, aš taip galvoju. Mane šaltis kando, kaip tai. Na, iš tikrųjų, šį vakarą net į mūsų studijoje netvyko dviejų mokyklų komandos dėl to, kad užšalo autobusai. Tikiuosi, kad jūs saugiai grįžote į namus ir viskas bus su jumis gerai. Taigi, aš manau, kad visi dabar televizijos žiūrovai susikaupę laukia, kaipgi mes balsavome, kaip viskas atrodys. Na, kaip ten bebūtų, balsų skaičiavimas vis dėlto šiek tiek užtrunka. Žinai, kas man smagiausia, Rolandai, tai kad jeigu ir minus 30, ir netgi turbūt, nedaug dėvė, prisišnekėsiu minus 40, bet mūsų studijoje visą laiką yra karšta, ar ne, brangieji? Karšta ne tik nuo lempų, nuo jūsų šypsenų, nuo jūsų šilumos, ir žinoma, nuo visų televizijos žiūrovų akių, kurie kiekvieną šeštadienio vakarą stebi mus ir žiūri, kągi mes šiais metais išrinksime į Euroviziją. Aš manau, kad pats metas bandyti turbūt žiūrėti, kaip balsavo televizijos žiūrovai ir dabar visi dėmesio susikaupkit, žiūrime į ekraną. Lentelė. 3, 2, 1. Eina! Mano ranka nestebuklinga, tu pabandyk. Stebuklinga. Žiūrėk, prašom. Pavyko. Taigi, pirmasis ketvirtukas, matote, yra štai toks. Tai balsavo Lietuvos televizijos žiūrovai. Na, o dabar dėmesio į televizorių ekranus, nes mes dabar pamatysime galutinę balsavimo lentelę ir ten jau visi rezultatai bus susumuoti. Pažiūrėk, kaip žmonės džiaugiasi, jau kažkas nujaučia savo sėkmę. Taip, taip, Tomai. Koks ketvirtukas pateko į mini finalą. Dėmesio į televizorių ekranus, visi atlikėjai dabar jaudinasi. Dėmesio, taigi ketvirtukas, jis yra štai čia. Robertas Kupstas, Dov, Gravel, Kolder. Sveikiname juos, jie jau yra naujokų finale. Dabar jau tikrai taip. Taip, dabar jau tikrai mažajame finale. Belieka tik tai palinkėti visiems televizijos žiūrovom. Kitą šeštadienį... Sveikinam, Robertai! Kitą šeštadienį būti kartu su Lietuvos televizija. Ir žinoma, kiekvieną šeštadienio vakarą padėti mums išrinkti tuos, kurie tikrai verti dalyvauti Eurovizijoje. Taigi, susitiksime po savaitės ir visa informacija apie Euroviziją eurovizija.lt. Būkite aktyvūs. Iki. Sudie.